įsijung gerą nuotaiką. Su Radio Centru. Ai, dar vienas dalykas, kuris man labai knieti sužinot. Baigęs rungtynės, ar ne? Taip. Ten pamojavot, pirmink dar apie pamojavimus, aš prisiminsiu pas po to klausimą. Nuėjo ten kažkur, nu ten, į rūsius ten kažkur, ne? Į dušiuką. Taip. Kiek ten dušų yra pas jūs persirinkamo kambarį? Persirinkamo kambarį 6. Nu, jūsų daugiau, žinai. Tai man klausimas yra vienas, žinai. Vat kokiu principu jūs nusprendžiat, kas eina pirmas, antras, arba kas į kokią kabiną eina? Nu, pagal laimėsų taškų skaičių, jeigu nuodingumas minusas, tai negauni vandens. Nu, vat kaip... Pagal ūgį. Nu, tai raisiu tada iš viso, aš nežinau, samardžiskis pirmas eina su termenuose. Tai gal nuo kitos pusės. Nu, aš nežinau. Iš esmės, 6 dušai, jūsų kiek, 10-12 ten? Ne, mūsų daug 12. Nu, treneris, pavyzdžiui. Ne, treneriai neina. Neleidžiat. Tiek nesipargaitoja. Nu, nepatikrinės negali. Na, gerai, tai vat kaip ten viskas vyksta? Turit kažkokią tvarką, žinai, seniai eina pirmi, jaunimi... Pirmi, antrieji, viskas jau. Nu, kas... Ne, ne, kol kas bent jau nebuvo problemų iš tikrųjų, kas liečia du... maudyti dušę. Bet tu vakar, jei pirmas, antras, trečias, nežinau. Ne, paskutinis. Paskutinis? Ne, aš mėgstu, ta prasme, pagalvot, kas buvo gerai, kas blogai varžybose. Taip, ta prasme, neskabu. Vaizdai hipnotizuoja, išeina vyrai, žinai. Ne, bandai. Sibūti žiūri, žinai, samardžiais. O. Ne, bandai atspėt, kas šaukia tavo vardą, žodžiu. Kur tą balsą girdėjo? Ar čia su sąžinė kalbu? Radio Centras. Linki jums geros nuotaikos.